Labas vakaras, su jumis sveikinasi nuomonių ratas laidoje verslininkas, Šiaulių televizijos direktorius Andrius Šedžius. Labas vakaras. Labas vakaras. Mokytojai Lietuvoje lapkritį streikuoja, o ar streikuoja mokytojai Šiauliuose? Pažiūrėkime mūsų trumpą kolegų parengtą siužetą. Pavyzdžiui, Šiaulių centro pradinėje mokykloje yra 22 mokytojai, gautų pinigų užtenka tik 13 etatų. Vadinasi, kiekvienas jų dirba nepilnu etatu, o ir atlyginimai esą nė vienam nepadidėjo. Kai kam sumažėjo, kai kam nepasikeitė. O padidėjo? Padidėjimų nėra. Šioje mokykloje pradinių klasių mokytojo atlyginimas neatskaičius mokesčius svyruoja apie 680 eurų priklausomai nuo turimo stažo ir kvalifikacijos. O štai kitoje mokykloje, didesnėje ar rajoninėje, anot profsąjungos atstovės už tą patį krūvį, tokios pat kvalifikacijos specialistui, jis didesnis. Tai supriešina kaimo ir miesto didelių ir mažesnių mokyklų pedagogus ir sukelia daug įtarimų dėl etatinio apmokėjimo skaidrumo. Tuo tarpu Švietimo ir mokslo ministerija skelbia, kad Šiauliuose mokytojų atlyginimai padidėjo 9%. Šiaulių miesto švietimo skyrius to patvirtinti negali, nes duomenys iš mokyklų dar tik renkami šią savaitę, o situacija kiekvienoje mokykloje skirtinga. Specialistai, matydami skirtą sumą, tiesiog aritmetiškai skaičiuoja, kad darbo užmokestis už etatą auga. Mes pedagogų atlyginimams, jeigu tikrai niekas nesikeis, turime apie 14 milijonų 800 ir tai pasidengtų 967 pilni etatai. Ir jeigu tai būtų pilni etatai 967, tai vidutinis darbo užmokestis Šiaulių miesto pedagogo 19 metais galėtų būti per 1200 eurų. Bet tai tik spėjama suma už pilną etatą, o tokių dirbančių viso etatų mokytojų tik dalis. Tad gautų pinigų paskirstimas tampa galvos skausmo ir mokyklų vadovams. Streiko metu mokytojai negauna atlyginimų, moksleiviai žinių, tačiau vaikų tėvai palaiko mokytojus kovojančius už savo teises. Administracija tokia kraštutinė protesto priemonė nesidžiaugia, bet sako, kad ugdymo procesas nenukentės. Tęsime laidą. Tai noriu klausti jūsų, kaip čia atsitinka, kad po streiko pagaliau vyriausybė sprendžia šiek tiek peržiūrėti tvarką. Tai reikėjo streiko, kad valdžia pasižiūrėtų iš tikrųjų na, jau problemą, kuri tęsiasi nuo pat mokslo metų pradžios. Aš apskritai matau kaip labai didelę blogybę tai, kad vaikai netenka galimybės gauti kokybišką mokymą, kokybiškai įsisavinti žinias ir šioje situacijoje labiausiai nukenčia vaikai. Taip, mokytojai turi tokią teisę, jie gali streikuoti, tai yra jų konstitucinė teisė, įstatymų įtvirtinta teisė, bet mes turėtumėm suprasti ir kitą dalyką, kad realiai streikas yra tiesiog kraštutinė priemonė. Iki to galima ir susiderėti, ir išspręsti klausimus visiškai kitaip. Aš manau, kad tai, kad kas dabar darosi švietimo sistemoje, kad yra kažkokia nežinomybė, kad yra kažkokia tai sumaištis, kalta yra būtent švietimo ir mokslo ministerija. Nes prieš pradedant reformą reikia labai išsamei paaiškinti, reiškia, mokytojams dėl jų atlyginimų, kokiais atvejais tie atlyginimai didės, kokiais mažės, juk nebuvo sudėtinga padaryti tam tikras lenteles, tam tikras skaičiuotes, jas sukelti į ministerijos puslapį ir kad visi mokytojai galėtų pasiskaičiuoti pagal savo darbo krūvį, ar tai būtų pilnas etatas, ar tai būtų dalinis apmokėjimas, ar kokia tai forma bebūtų, koks jų laukia atlyginimas ir tada reiškia vesti kažkokias tai derybas ir kalbėtis. Ir kaip aš jau minėjau, streikas tai turėtų būti, na, kaip visada, tik tai kraštutinė priemonė. Pas mus, kas dabar dedasi paskutiniu metu, tai visi streikai parodo, kad tai yra tarsi pirmoji, reiškia, pirminė priemonė pradėti derybas, kad juos, reiškia, išgirstų su vyriausybe, su mokslo, švietimo ir mokslo ministerija. Tai aišku, tokie dalykai yra netoleruotini, yra negeri, bet vėlgi klausimas yra toks, ką mes galime šitoje situacijoje padaryti. Galime tik tai
skėščiuoti rankomis, apgailestauti, piktintis, palaikyti, reiškia, mokytojus šitoj situacijoje ir, na, tiesiog pasibarti, pasipiktinti, kaip blogai dirba švietimo ir mokslo ministerija. Manau, kad daugiau kaip išsakytos, reiškia, pretenzijos padaryti eilinis Lietuvos pilietis negali. Visa kita bus sprendžiama po keliarių metų galbūt. Lietuvos šimtmečio proga mokytojai tapo vienu iš prioritetų, kad jie gaus padorius atlyginimus. Apskritai klausiu, baigiantis metams kultūros darbuotojai, bibliotekos darbuotojai, tie, kurie laukia tų kelių eurų padidintos algos, padidėjus minimaliam atlyginimui nuo kitų metų, kaip galvojate, ar vis tik bus didesnis dėmesys skiriamas švietimui, kultūrai? Na, aš apskritai vyliausi, kad kultūros, švietimo kultūros komitetui, reiškia, turint tokį naują pirmininką Seime, kaip, reiškia, kaip valstiečių lyderis Ramūnas Karbauskis, situacija pasikeis ir galvojau, kad iš tiesų dabar tai jau, reiškia, atėjo tie ilgai laukti geri laikai kultūros darbuotojams, švietimo darbuotojams, reiškia, ir panašiai, bet matome, kad liktai viskas vyksta pagal tą seną patarlę, mušk savo, kad svetimas bijotų. Tai labai gaila, kad tokia situacija, reiškia, yra ir kad tiesiog tie mūsų šviesuoliai, tie žmonės, kurie, reiškia, užsiima kultūros puoselėjimų, švietimo sklaida ir taip toliau, jie lieka, kaip visada, pamiršti ir jų klausimai yra atidedami paskutinėje eilėje. Kaip ir pridera, reiškia, ankstesniems vyriausybėms, pagrindas ir prioritetai yra pinigai, ekonomika, reiškia, ir panašiai. Tai labai gaila. Iš tikrųjų, mes jau ne vieną kartą esame kalbėję apie tai mūsų laidose ir aš vėlgi norėčiau priminti garsųjį Britanijos premjerą Winstoną Churchillį, kuris, kada buvo pasiūlyta, reiškia, antro pasaulinio karo metu, kai vokiečiai bombardavo Londoną, kad galbūt skirkime daugiau pinigų gynybai, atimkime juos iš švietimo, iš kultūros, tai tada garsusis Winstonas Churchillis pasakė, jeigu mes neturėsim kultūros, tai mes neturim ką ginti, tada pasiduokim ir viskas. Tai aš manau, kad šitą garsų posakį turėtų išgirsti mūsų valdančiosios didžiosios partijos lyderis ir tiesiog, na, padaryti tam tikras išvadas, kad vis dėlto tam, kad mes turėtumėm stiprią ekonomiką, tam, kad mes turėtumėm, reiškia, stiprią valstybę, mes visų pirma turim turėti savo stiprią kultūrą ir reiškia, protingus, išsilavinusius žmonės. Pakalbėkime apie savo kiemą. Rudenį visada yra įprasta skaičiuoti viščiukus, žasiukus. Ar mes galime šiek tiek paskaičiuoti investicijas Šiaulių mieste, investuotojus konkrečius, nuo ko, na, tiems metams pasibaigus, kiti metai bus investicinė prasme stipresni? Na, iš tiesų, dėl investicijų mes irgi kalbėjome ne vieną kartą laidose ir apgailestavau, kad iš tiesų, lyginant pagal tai, kokios šiandien yra galimybės, kiek biudžete yra papildomai daugiau pinigų ir būtų galima, na, sakykime, pretenduoti į ES projektus, turint savo 10%, reiškia, savivaldybės lėšų, o 90% galėtų finansuoti, reiškia, ES. Tai aš tik tai galiu skėščioti rankomis ir apgailestauti, kad tikrai ta galimybė nebuvo pasinaudota, kad iš tikrųjų metai bėga, galimybės mažėja, senka, tie projektai, kuriems buvo skirtas finansavimas, vykdomi kažkur kitur, bet ne Šiauliuose. Tai aišku, labai gaila ir tikiuosi, kad tokia situacija ilgai nesitęs ir dar mes spėsime į tą nuvažiuojantį traukinį ir bent vieną kitą
stambų investicinį projektą įgyvendinti būtent už ES pinigus. Kalbant apie verslą, tai taip, Šiauliai buvo visada verslus miestas ir verslininkai, kiek įmanydami, stengiasi dėkti naujas technologijas ir už tai jiems reikėtų ir padėkoti ir manau, kad metų pabaigoje bus tam tikri apdovanojimai, bus apdovanoti metų, reiškia, investuotojai, verslininkai, inovacijų tiekėjai, dėgėjai ir taip toliau. Tai iškart galiu pasakyti, kad esu visada tų žmonių vienas iš didžiausių gerbėjų, esu jiems labai dėkingas, kad jie kūrė, kad jie daro, kad jie mūsų mieste skatina investicijų ateimą ir tai yra labai gerai. O jūs pats asmeniškai nueinate į verslo pasiekimų parodą Šiauliuose, kuri vyksta 3 dienas? Be abejo, aš kiekvienais metais aplankau verslo pasiekimų parodą Šiauliuose. Kažkaip iš tiesų gaila, kad ta paroda neprogresuoja. Ta prasme, kad mes kiekvienais metais liktai matome tuos pačius gamintojus, tas pačias įmonės, kurios pristato savo paslaugas ar produktus ir kažkaip pasigendame naujų. Tai iš ties tam, kad ta paroda liktų gyva, kad ji pritrauktų daugiau, sakykim, dalyvių, reiškia, o to pačiu ir lankytojų, reikėtų kažko tokio naujesnio, įdomesnio ir aišku, pasigendu kai kurių iš tikrųjų gamybos įmonių, inovatyvių technologijų įmonių, kurios yra Šiauliuose, kurios kūrė Šiauliuose, daro, dirba, sukuria darbo vietas, kad juos nedalyvauja toje parodoje, bet čia vėlgi, čia yra klausimas organizatoriam, klausimas galbūt miesto valdžiai, kodėl nesugeba tiesiog įkalbėti, susitarti su tais, reiškia, su tom įmonėm, su jų vadovais, kad jie pristatytų save, parodytų save, galbūt jiems tai yra laiko stoka, gal jiems tai yra papildomas išlaidos, gal jie neišvelgia tai, kaip, sakykime, tiesioginę naudą savo, reiškia, kuriamiems produktams, bet manau, kaip Šiauliuose veikiančios įmonės jos tai turėtų daryti. Nes šiandien yra labai svarbus klausimas ir įmonės prestižas. Tai kaip įmonė save pristato, koks įmonės vardas, nuo to priklauso, kokie darbuotojai tą įmonę ateina dirbti. Labai svarbu ir pats miesto prestižas arba įvaizdis, na, Talkšos prieigų sutvarkymui pagaliau vėl ten 19 metai yra darbų metai iki 20. Kaip jūs galvojat, na, tą savo širdį, kurią turi Šiauliai, Talkšos ežero pakrantę, puikią poilsio zoną, rekreacinę vietą ir pamėgtą šiauliečių, kada galų galiai jinai bus sutvarkyta? Na, iš tiesų reikėtų pripažinti tai, kad aplink Talkšos ežerą vyksta tokie, na, sakykime, epizodiniai darbai, jeigu taip galima juos pavadinti. Čia patvarkėm, ten patvarkėm, plytelės pakeitėm, reiškia, kažkur kažkokį namelį pastatėm, tai bazę patvarkėm. Aš manau, kad vėlgi tokie darbai turėtų vykti tiesiog, na, yra toks žodis kompleksiniu būdu, tai yra įvertinama visa teritorija, padaromas bendras planas, reiškia, padaroma, sakykime, tam tikra investicinė strategija, galima, aišku, daryti tai etapais, bet vizija turi būti bendra, sakykime, pats ežeras, kaip jis atrodys, kaip atrodys jo prieigos, ar bus aplink jį kažkoks judėjimo takas, ar dar kažkas tai. Tai turėtų būti bendra vizija, tai turėtų būti bendras planas ir tada to bendro plano siekimas tam tikrais etapais. Dabar tokio dalyko nėra ir iš tikrųjų dėl to yra labai gaila, kad tas toks, sakykime, čia padirbom, ten padarėm, ten patvarkėm, paskui persigalvojom, na, jis bendro rezultato neduoda. Aš galiu paminėti labai konkretų pavyzdį. Vat, sakykime, Šiauliuose visi šiauliečiai žino, reiškia, aikštę prieš savivaldybę, dar kitaip vadinama centukų aikštę. Tai mes visi ten lankomės, mes matome, tai puikios plytelės, puikus grindinys, gražiai sutvarkyta aikštė, soliukai ir taip toliau, viskas gerai. Tai įsivaizduokit, dabar vien dėl to, kad nebuvo kažkokio tai bendro plano, dabar vėl ta aikštė bus išardyta, išgriauta ir toj vietoj bus vėl naujos plytelės. Tai man,
kaip ūkiškam žmogui niekaip nedaina, kodėl reikėjo išardyti tokią gerą įrengtą aikštę vien dėl to, kad jinai nepritaps, neįsikomponuos į kitą dalį, kuri jau dabar yra, reiškia, vykdomi rekonstravimo darbai. Kam tai netiko, kodėl tai netiko, kodėl yra tokie, sakykim, pakeitimai ir reiškia, rekonstrukcijos daromos. Juk tai yra mūsų visų miesto žmonių pinigai. Tai jie ir turi būti panaudoti protingai, ūkiškai, o ne tai, kad kažkam tai nepatiko plytelių spalva, kažkam nepatiko plytelių forma ar gamintojas. Na, iš tikrųjų, tokių dalykų neturi būti. Tai vat, analogiška situacija yra su Talkšos ežeru. Dabar vienas kraštas, kitas padaromas, paskui, reiškia, galbūt ateis miestą valdyti toks vadovas, kuris pasakys, ne, padarom visą pilną planą, padarom taip, kaip turi būti, ir tada irgi reikės tas teritorijas vėl iš naujo tvarkyti. Tai aš manau, kad bet kokį darbą pradedant, bent kokį darbą imantis, reikia galvoti apie ateitį, reikia galvoti apie tai, kad vieną dieną vis dėlto reikės padaryti viską gerai. Ar tai, kas yra dabar gražu, tarkime, na, ta Centuko aikštė, ar čia visuomenė galėtų įsitraukti ir aktyviau dalyvauti, na, ir patarti valdžiai, ar numoti ranką ir... Na, visuomenė... Aktyviausiai gali dalyvauti vieną kartą kas 4 metus. Tai mes tą puikiai žinome. O toliau, kaip sakant, ką deleguoja spręsti klausimus, tas ir kas sprendžia tos klausimus. Jeigu blogus delegatus paskyrė, laukia 4 metų, kol galės paskirti naujus. Čia jau yra tokia taisyklė ir čia turbūt nieko mes nepakeisim. Lapkričio 21 yra minima pasaulinė televizijos diena. Jūs esate televizijos direktorius. Gal jūs galit labai trumpai prisiminti, kodėl televizija, kodėl, kokia trumpa istorija ir kaip šiandien po daugelio metų žvelgiate į tai, ką turite? Na, iš tiesų, Šiauliai turi unikalią televiziją, kuri veikia nuo 92 metų ir iš tikrųjų buvo kuriama labai entuziastingų žmonių, kurie reiškia praktiškai televiziją kūrė iš nieko. Tai yra neturėdami tam nei žinių, nei reiškia kažkokio tai kažkokios patirties ir panašiai. Tiesiog darė taip, kaip sugebėjo, kaip mokėjo. Ir aš dėja televizijos kolektyvą pasijungiau tik 2000 metais, bet tai, ką radau ir kas buvo, tai buvo virsmo metai, tai buvo naujų technologijų atsiradimas ir taip toliau. Ir išėjo taip, kad praktiškai 2000 metais reikėjo televiziją kurti visiškai nuo nulio ir tai, kas buvo iki tol padaryta, viską palikti, tai turėjo būti... naujas siųstuvas, tai turėjo būti nauja transliacinė, kurioje turėjo būti nauji pultai, visos naujos technologijos, galų gale viskas prasidėjo nuo visos instaliacijos, visų reiškia laidų, kabelių ir taip toliau, ir siųstuvų, ir visų kitų dalykų. Ir be abejo, visa tai būtų labai sudėtinga padaryti, jeigu ne žmonės, kurie mokėjo, kurie sugebėjo, ir aš tikrai labai norėčiau paminėti Egidijų Jušių, kuris nuo pat pradžių tą televiziją kūrė, darė, puoselėjo ir iki šiol dirba, ir tik tais jo dėka šiandien mes matome, esam Šiaulių apskrities žiūrovams ir ne tik jiems, visos Lietuvos žiūrovams, reiškia, transliuojami ir retransliuojami įvairiais kabeliniais tinklais. Aš taip pat norėčiau paminėti ir mūsų ilgametį darbuotoją, kuris irgi prisidėjo labai daug prie kūrimo, tai Žilvinas Krebė, tai yra techninis darbuotojas, kuris, na, sakykim, savo idėjomis, savo žiniomis, savo sugebėjimais prisidėjo prie to, kad iš tikrųjų atsirastų visos tos naujos technologijos. Be abejo, sakykim, pačių technologijų, be siųstuvų, be transliacijų, bet taip toliau, televizija būtų niekas, jeigu nebūtų pačios programos. Tai be abejo, už tai, kad žiūrovai mato žinias, už tai, kad mato programas, už tai, kad mato laidas ir taip toliau, vėlgi tikrai norėčiau padėkoti ilgametį laidų vadovei ir buvusiai
vadoviai, reiškia, kelerius metus, Daivai Pikturnieniai, kuri tikrai labai nuoširdžiai ir daug metų dirbo televizijai. Taip pat ir jum, Neringa, noriu padėkoti ir Silvai Šimkevičianiai, kuri, reiškia, kiekvieną dieną parneša žinias ir be jokių poilsio dienų, be atostogų dirba tam, kad žiūrovai sužinotų pačias šviežiausias naujienas. Be jokios abejonės noriu padėkoti ir operatoriam mūsų, kurie ilgus metus dirba, filmuoja, rodo, jie lieka, aišku, už kadro, jie lieka liktai ir nepamatyti. Ir daug tikrai žmonių, ir Zita Anužienė, kuri jau yra toks kaip televizijos reliktas, reiškia, kuri dirba daugiau nei 20 metus televizijoje. Tai iš tiesų, praktiškai televizija tuoj švęs savo 30-ąjį jubiliejų, tai iš tikrųjų yra tokių žmonių, kurie dirba nuo pat pradžių, be abejo ir buvę darbuotojai, ir buvusi direktorių pana Sušinską, reikėtų prisiminti kaip tą žmogų iniciatorių, kuris kūrė ir darė, ir visus kitus vadovus. Tai aš manau, kad visų tikrai neišvardinsiu ir nepasakysiu, bet galiu pasakyti tik tai vieną. Kada žmogus mato vaizdą televizoriuje, jam atrodo, nu kas čia viskas yra labai paprasta. Bet iš tikrųjų tai yra labai nepaprastas, labai sudėtingas procesas, kūrybingas procesas ir jame dalyvauja begalė žmonių. Gal daugeliui atrodo, tai kas čia atsistojo, mikrofoną pakišo, paklausė, reiškia, kažkas ten su kamera nufilmavo, paėmė ir parodė. Ne, dėja, taip nėra ir iš tikrųjų tol, kol ateina tas kokybiškas vaizdas ir garsas ir visa kita į žiūrovų namus, yra ilgas, sudėtingas, daug labai valandų užtrunkantis procesas ir dėja, to proceso pagrindiniai sraigtai yra žmonės ir aš jiems visiems be išimties esu labai labai dėkingas ir dėkingas kaip vadovas ir dėkingas kaip žiūrovas tam, kad mes iš tikrųjų šiandien galime matyti Šiaulių televiziją, kad ji šiandien yra dar gyva ir aš tikiuos, kad ji gyvuos dar ne vieną dešimtmetį, o gal ir net šimtmetį. Grįžkim truputėlį į 2000-uosius, kai žmonės ateina ir pamato na šitą erdvę studiją, jie nustemba, kiek čia daug erdvės. O jūs, rengdamas naujas patalpas, jūs jau žinojote, ko reikia televizijai? Kokių patalpų, kokios įrangos ir visa kita? Kadangi prieš pradėdamas, sakykime, visą atnaujinimo procesą su technikos, reiškia, vadovu tuo metiniu Žilvinu Skrebe, mes dalyvavome tiesiog kaip žiūrovai keliose technikos parodose. Vienoje mums teko sudalyvauti, reiškia, Amsterdame, kitoje parodoje mes dalyvavome Jungtinėse Amerikos valstijose, Las Vegase. Ir pamatėme, kaip yra iš tikrųjų pasaulį padarytos studijos, kokios yra televizijos, kokios yra jų galimybės. Aišku, viską riboja biudžetas. Jeigu mes būtumėm turėję galimybių, turėję pinigų, mes galėjom padaryti viską dar geriau, dar kokybiškiau, dar inovatyviau. Bet su tuo, ką mes turėjome tada ir tai, ką mes padarėme, tai buvo kažkas tokio nerealaus, nes norėčiau, na, gal ir pasigirti ir pasakyti, kad iš tikrųjų pasididžiuoti, kad Šiaulių televizija buvo viena pirmųjų televizijų Lietuvoje, kuri pradėjo transliuoti HD formatu. Tai yra iš anglų kalbos vertimas high definition, tai aukščiausios kokybės formatu, reiškia, pradėjo filmuoti, transliuoti ir tai iš tikrųjų buvo labai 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 didelis pasiekimas. Netgi ir dabar kažkurioje reklamoje aš išgirdau, kad reiškia nuo kažkurios tai dienos jau viena ir kita televizija transliuos, reiškia, HD formatu. Ir galvoju, wow, čia pasiekimas, mes tai 2000 metais jau, reiškia, apie tai galvojame ir jeigu neklystu, ar 2007 metais pradėjom transliuoti HD formatu. Tai vat, neprabėgo nei 11 metų ir jau, reiškia, nacionalinės televizijos transliuoja HD formatu, ką jau Šiaulių televizija daro dešimtmetį. Tai iš tikrųjų yra vėlgi geriausias įrodymas, kad ne vien pinigai viską gali. Taip gali
ir kūrybiški žmonės, kurie turi gerų minčių, turi gerų žinių, turi gerų sugebėjimų ir viskas yra įmanoma. Na ir pabaigai, kodėl regioninė televizija yra labai svarbu. Mes turime daug komercinių, nacionalinį transliuotą. Kodėl mes esam svarbus, regioninė televizija, kokią ji funkciją daugiau atliepia? Na, iš tikrųjų, regioninės televizijos funkcija pagrindinė yra, reiškia, transliuoti žinias iš regiono. Tai yra ne tik tai vakarinės žinias, bet ir laidas, informacinės laidas. Tai tikrai reikėtų pasidžiaugti, kad Šiaulių televizija atlieka tarsi mini LRT, reiškia, funkciją. Kaip sakykime, Lietuvos nacionalinis transliuotojas, kuris transliuoja įvairias, kaip daugelis sako, neįdomias kultūrinės laidas apie Lietuvą, iš Lietuvos, reiškia, iš įvairių kampelių, taip Šiaulių televizija transliuoja laidas iš Pakruojo, iš, reiškia, Radviliškio, iš Kelmės, iš Akmenės ir taip toliau, iš visų regionų, reiškia, iš visų savivaldybių, tam, kad parodyti, ką žmonės turi gražaus, ką jie moka, ką jie geba, kuo jie didžiuojasi ir panašiai. Ir aišku, tai, kai mes parodome save, kaip mes pateikėme save, tai yra įdomu pasižiūrėti aplinkiniam kaimynam, nes tai, kas vyksta kažkur tai užsienyje, tai, kas vyksta galų gale Lietuvos mastu, mes ir taip galime pasižiūrėti ir turime tam didžiulį pasirinkimą, turime bent 3-4 kanalus, 5 gal net kanalus nacionalinius, kurie transliuoja žinias. Tai pasirinkimas yra didžiulis, bet vat iš regiono yra tai tik tai viena galimybė pasižiūrėti, kas vyksta čia, mūsų kieme, mūsų mieste, mūsų apskrityje. Tai aš manau, tuom ir išsiskiria regioninė televizija, kad ji geba, reiškia, kokybiškai ištransliuoti žinias, kurios yra, na, aktualios regiono žiūrovui. Televizija, na, nebeprikausto žiūrovo, tarkime, na, spaudyti pultų ir laukti žinių, žiūrovas gali atsisukti, mes esame internete ir socialiniuose tinkluose. Jūsų pabaigai palinkėjimas visiems darbuotojams, dar kartą buvusiems, esamiems, na ir aišku, žiūrovams, Šiaulių apskrities, regioninės televizijos žiūrovams, tie, kurie žiūri mus kiekvieną dieną. Aš iš tikrųjų labai norėčiau padėkoti visiems žiūrovams, darbuotojams už tai, kad mes kartu ilgus metus bendraujam, transliuojam, reiškia, ir esame įdomus. Visiems noriu padėkoti, ne tik tai darbuotojams, bet ir žiūrovams. Nes tie patys žiūrovai yra mūsų laidų herojai, mūsų, reiškia, sakykim, mūsų regiono gyventojai, tai, kuo mes gyvenam, ką mes matom. Tai noriu visų pirma visiems padėkoti. Visų antrą noriu palinkėti žiūrovams, kad iš tikrųjų nepamirštų, kad yra Šiaulių televizija, kad yra toks regionas, kad reikia laikas nuo laiko pasižiūrėti programą ir tiesiog, na, laikas nuo laiko pasižiūrėti, kas yra, kas dedasi Radviliškyje, kas dedasi Kelmėje, kas vyksta Pakruojyje ir taip toliau. Kad, nu, tiesiog mes žinotume, mes nepamirštumėm savo kultūros, mes nepamirštumėm savo krašto ir tiesiog pažiūrėtumėm, kas vyksta pas kaimyną. Taip pat labai norėčiau, kad žinios, kurios yra rodomos kiekvieną vakarą, irgi būtų žiūrimos, nes vis dėlto gerai, kada mes žinome, kas vyksta pasaulyje, žinome, kas vyksta Europoje, kas vyksta Lietuvoje, bet reikia žinoti, kas vyksta čia, šalia mūsų, kokie vyksta renginiai, kokie, reiškia, įvykiai supa mus ir taip toliau. Na ir be abejo, norėčiau darbuotojams palinkėti, kad tikrai ateinantis metai, ateinantis sezonai būtų kuo įdomesni, kuo daugiau būtų įdomaus darbo, kad būtų geras apmokėjimas jiems už tą darbą, kad televizija iš tikrųjų suklestėtų ir sugebėtų būti viena turbūt geidžiamiausių darbdavių visoje Šiaulių apskrityje. Kad iš tikrųjų žmonės
didžiuotosi, kad dirba Šiaulių televizijoje ir čia norėtų dirbti turbūt tie vaikai, kurie ateina į ekskursiją, sakytų grįžę, aš norėčiau dirbti televizijoje užaugęs. Tai iš tikrųjų toks yra mano ir palinkėjimas, ir mano svajonė, ir aš tikiuosi, kad viskas taip ir bus, ir iš tikrųjų ir darbuotojai bus patenkinti, ir žiūrovai bus laimingi, ir mūsų mažieji, reiškia, turės svajonės ateiti užaugę dirbti Šiaulių televizijoje. Ačiū, aš tik priminsiu, svajonės pildosi. Ačiū žiūrėjusiems mūsų laidą, likit su Šiaulių televizija. Iki pasimatymo. Viso geriausio.